Sveiki, esu tėtis Simonas ir sveikinuosi iš tėvai paprastai studijos, kurioje šiandien su mumis buvusi radio laidų vedėja, renginių organizatorė, mama Raminta Vyšniauskaitė, bei šeimų konsultantė, tėvų konsultantė, konferencijos, tėvai ryšyje su manytoja Renata Cikanaitė. Labai ačiū, kad atvykot ir nežinau kaip jūs, bet... Man tai jau vidų visas ruduo aplankęs ir kai ateina tas toks ruduo į mano vidų, aš pradedu svajot. Ir, pavyzdžiui, mano svajonė rudenį yra iš karto išvažiuoti kur nors, kur yra labai šilta, gera ir tą visą rudenį praleisti. Tai prieš temą jūs turit svajonių? Va dar kažkaip, kai vaikai pasvajojat apie kažką, ką? Raminta. Turim, aišku. Nu, apie ką dabar, pavyzdžiui, svajoji? Tai dabar toks, žinai, motinystės svajonės. Apie vaiką, kad jam viskas gerai būtų. Ar apie save? Čia reikia savo tai svajonę. Tai va, tas ir aš ir pagalvojau, kad aš ir svajoju, kad jiems viskas būtų fainai. Svajoju apie savo atostogas, bet per juos negaliu važiuoti, nes jie eina į mokyklą. Tai nu, matyt, neišvengiamai jau svajojam per vaikų prizmę. Ar ne, ar reiktų, Renata, apie save pasvajot? Negalvojant apie reiktų. Vaikus. Per prievartą nepasvajosi, bet būtų gerai tikriausiai ir apie save svajoti. Jo. O jūs, mėly žiūrovai, ar turite svajonių? Kada paskutinį kartą svajojate? Aroma Gold kviečia dalyvauti projekte, kuriame didžiausi troškimai virsta tikrovę. Pirkite Aroma Gold produktus bent už 5 eurus, užpildykite TV3 portalę esančią registracijos formą, o Aroma Gold pasirūpins, kad maži, dideli ir patys didžiausi troškimai įsipildytų. Bendra prizų vertė 18 400 eurų. Mano svajoniai padėtų išsipildyti. Jūsų svajoniai? Laisvai. Aišku. Tai gerai. Nu gerai, tai žodžiu, per prievartą nesvajokim, bet svajonių turėkim. O dabar pakalbėkime apie tai, kas svarbu visiems, kurie nu, augina vaikus, kurie laukiasi vaikų, nes šita mūsų kaip ir laida tokia apie tėvystę. Pradžiai iš tikrųjų noriu pasakyti, kad unika vanduo, jeigu kas nors mėgsta, bent kaip vandenį reikia gerti. Ir aišku, turim smetoniškos giros, čia jau mano gėrimas, bet jeigu norėsi, galėsiu pasidalinti. Tai gerai, pastaraisiais metais yra kažkaip, aš vis daugiau girdžiu mamų žiniasklaido visur, kad pakėlė ranką prieš save, pakėlė ranką prieš vaiką. Žodžiu, lenda kažkokie psichologiniai brokai iš tėvų ir atrodo, gal seniau to nebuvo, aš nežinau, arba aš to nematydavau, bet šiais laikais kažkaip viskas atrodo yra taip tvyro ore ir kiekvieną savaitę gali sulaukti kažko, kad mamai susisuko ir jinai kažką pasidarė. Tai ar tau yra suprantama šitas dalykas, ką, Ramint, švis? Man labai artimai suprantamas. Kodėl? Nes kaip? Aš pati perėjau per tai. Per tą visą... Taip. Kaip jį pavadint, po gimdyvinę depresiją, ne? Mano atveju tai buvo taip. Tai buvo garsiai vardinta, kad yra po gimdyvinę depresiją ir aš tai vardinau ir savo, ir su specialistais. Tai... O kaip tu taip paėmėjai ir įsivardinai, žinai? Šiaip aš esu baigusi socialinius mokslus ir psichologija visą laiką buvo man arti ir aš turėjau psichologiją savo ir vaikščiau dėl kitų dalykų seniau. Todėl aš moku atpažinti, kai iš tikrųjų yra blogai ir kada reikia kreiptis pagalbos. Tai man tas labai pagelbėjo mano atveju, kai aš labai greitai supratau, kad aš pati nesusitvarkysiu ir kad reikia kreiptis į specialistus, tai buvo turbūt... 2-3 dienos po to, kai gimė mano vaikas. Tai buvo labai greitai. Wow. Dėl to aš ir džiaugiuosi, ir liūdna, bet ir džiaugiuosi, kad aš tai atpažinau ir kad tai atpažino mano aplinka ir kad aš labai greitai ėmiausi veiksmų. Taip, greit. Ta Taip. Prasme, tai tu realiai gimė ir jau tau nebe labai linksma buvo, ką? Nebe labai buvo linksma. O kaip, nu gerai, kokie požymiai, nu pavyzdžiui, tavo, kaip galima suprasti ar pajausti? Gerai, dabar kažkas žiūri tik, ką gimė ir kaip ir reiktų šipsotis, neva, bet tau nelabai gal norisi. Taip, tai požymiai labai paprasti. Šiaip mano atveju buvo, aš tiesiog negalėjau užmigti. Aš negalėjau užmigti nei dieną, nei naktį ir į mano galvą lindo nuolatos visokiausios neigiamos mintis. Visa tai prasidėjo šiaip nuo gimdymo traumos, nes mano gimdymas buvo labai sudėtingas ir po to dar vaikas šiek tiek laiko praleido intensyvios terapijos skyrių. Nu, žodžiu, buvo tokių visokiausių iššūkių atėjimo metu, kurie iššūkė
mano būseną labai greitai. Ir grįžus namo, aš supratau, kad aš nebesusitvarkau su savim, nes vaiko aš savo į rankas imti, ne tai, kad nenoriu, bet aš jo bijau. Jis verkia, aš nežinau, kaip jį raminti, verkiu kartu, einu atsigulti, kaip sako, mamos, miegokit, kai vaikas miega. Tai mano atveju tai buvo absoliučiai neįmanoma, nes nei vaikui miegant, nei nemiegant, aš negalėjau absoliučiai rasti jokios ramybės. Ir į galvą tiesiog lindo visokiausios neigiamos mintis, kodėl aš nepadarau to, kodėl man nepavyksta tai, kodėl aš negaliu jo nuraminti, kodėl aš negaliu jo maitinti, kodėl aš nieko nemoku. Ir kitas dalykas, kad aš buvau labai susikūrusi gražią tą motinystę savo galvoje iki gimdymo, nes nu, nesu jauna mama ir tos patirties gyvenime yra nemažai. Tai ir labai ruošiausi tam, labai daug visokiausių kursų jau ir domėjusi ir jaučiausi labai gerai pasiruošus. Ir kai smogė viskas absoliučiai ne taip, kaip tu planavai, ir kai tas gimdymas vyko visai ne taip, kaip tu buvai išmokusi ir skaičiusi ir mačiusi ir planavai, viskas labai greit sugriūna. Todėl... Man labai buvo aišku, kad man yra negerai ir kad man reikia specialisto. Ir aš pati ėmiau ieškoti specialisto antrą, trečią dieną gimus mano vaiko. Gerai, gerai taip susivokta, ne? O jeigu tiesiog praleidi tokią atkarpą? Matai, žinai, yra praleisti vieną. Vienas dalykas yra, kai tu neigi tai, nes yra daug mamų, kurios neigia, nes nu, aš pagimdžiau, aš moku, aš man duota yra gamtos būti mama, vadinasi, aš tai privalau mokėti daryti. Ir tas labai stipriai turbūt, pasakysiu, kerta per smegenis. Ar ne? Taip, nes dar būna, kad, žinai, aplinka mes kalbėjom, kad yra ten mamos, močiutės, tetos, kurios taigi, man tai buvo, tai ką, aš susiemiau, pralaikiau ir viskas, tai ką, tu čia, mes visos gimdėm, žinai, ir tada atrodo, kad to prasme atrodo, kad čia prabuvai, tu nežinoji, gal tu ir esi su ta depresija dar iki dabar, žinai, žiūri tą mamą ir supranti, kad jai nėra gerai, žinai, jinai sako, ką, tu čia negalėsi susimti, čia mesgi visos, pažiūrėk, kaip močiutė, iš vis 14 vaikų pagimdžius ir ten rūpėjo, kaip jinai blogai jaučiasi, nemiega. Kas čia pipina, iš karto, va, sako, neminėk, atsiprašau, neminiu nieko blogai. Renato, kaip tas aktualumas, tos pagimdynės depresijos mūsų šalyje dabar yra kažkaip, nu, labiau apie tai kalbama, tiek pat kalbama, ar jaučiasi kažkoks skirtumas? Manau, kad apie tai kalbam labiau, kaip ir apie viską tikriausiai. Jau mes kalbam antrą kartą per antrus metus, tai manau, kad ir mes prisidedam kažkiek, ne? Keblumas, manau, yra tame, kad oficiali statistika, kuri yra Lietuvoje bent jau, kad 15% mamų taip atsitinka. 15% mamų patiria tikrai pogimdyvinę depresiją. Tai, ką jūs paminėjot, kad jūs labai iškart pajautėte, labai dažnai kas antrai mamai, netgi kiekvienai mamai, gali pasijus labai stipri nuotaikų kaita pogimdymo, bet dažniausiai per pirmą dvi savaitės tai susireguliuoja. Todėl, kad hormonai labai pasikeičia, labai daug naujų jausmų, pasikeitusi rutina ir mes galime iš pradžių tarsi pasimesti visame tam ir nesuvokti, kas vyksta. Ir pirmą dvi savaitės gali būti tokios labai stiprios nuotaikų kaitos. Tai tie atsitinka labai labai dažnai, bet jeigu tai tęsias daugiau negu dvi savaitės, tai tau vadinama ta pogimdyvinė depresija. Ir statistiškai Lietuvoje tai sakoma, kad atsitinka maždaug 15% mamų. Aš manau, kad iš tikrųjų daug daugiau. Todėl, kad yra didelė, nepaisant to, kad visi apie tai kalbam, bet kada mes apie tai kalbam? Arba kalbam iš šono, tarsi mes, kurie vat, komentuojam, kad taip yra, arba kalbam tada, kai jau tai praėjo. Tuo metu, kai mes tame esame, labai retas arba reta mama, kurie apie tai kalba, gali kalbėti. Vadinasi, yra daug atvejų, kurie niekada taip ir netapo žinomi statistikai. Geras, nes realiai Instagram'e prieš paklausiau, ar kas nors susidūrė, gal norit užduoti kokį klausimą, kad mes čia galėtume pakalbėti. Realiai man atrašo mamus, kurios jau prasirgo, nu ne va, jau jos žino, ir niekada neparašo, jau vant antrą kartą, niekada neparašė ta mama, kuri dabar yra. Nu, aišku, gal jinai neturi laiko būti ir skaityti Instagramą, bet iš esmės tikriausiai yra kažkokia gėda, arba nesusivokia, arba laikai savy, arba galvoji, kad greit praeis, ir arba tas pasidalinimas atrodo gėdingas, aš nežinau, tau nebuvo gėda, kad su tavim kažkas... Buvo. Buvo, ne? Aišku, gėda, dėl to, kad tu
Nu, visuomenės yra tokia norma, kad tu pagimdai vaiką, tu turi džiaugtis ir kad tave turi užplūsti laimės hormonai, kad tu įsimyli per akimirką, vos tik pamatęs jo veidą ir prie krūtinės priglaustas. Nu, žodžiu, tas paveikslas sukurtas yra toks labai gražus ir labai pozityvus ir labai teigiamas. Ir kai tu staiga atsiduri toje realybėje, kur visai netoks tavo paveikslas yra, tai tau gėda ir tu galvoji, kad tu kažką netaip darai. Čia yra svarbiausia, kad tu galvoji, kad tu esi priežastis, kodėl tau tavo tas, va, ta pradžia su vaiku nėra tokia graži, kokia yra nupiešta visuomenė. Ir čia yra, taip, čia yra tiesiog gėda. Mhm. O kaip jūs radot savies stiprybės tą gėdą išnešti į, no. į viešumą? Nu, kai jau, nueiti pas specialistą. Kai jau nemiegi savaitę laiko ir kai jau nebesupranti, kaip nusiraminti, tai jokio kelio kito nebeliko. Aš sakau, aš tikrai esu iš tų žmonių, kuri esu pro specialistus, pro psichologus, kada reikia, ir sau, ir kitiems. Ir todėl aš labai greitai susivokiau, kad aš pati nesusitvarkysiu. Čia yra labai stipri mamos tapatybė. Ir mes, aš papasakos tokia kaip ir anekdotinė situacija, mano pačios vaikai gimė ne Lietuvoje. Vienas gimė Prancūzijoje, kitas Belgijoje. Ir ten požiūris į motinystę yra visiškai kitoks. Visuomenės standartai yra visiškai kitokie. Ir kai į namus ateina, tai jau grįžti namo su kūdikėliu, dažniausiai pirmus 6 mėnesius į namus kas savaitę ateina žmogus, kuris žiūri, kaip jaučiasi mama. Neateina tas žmogus pažiūrėti, kaip, aišku, be abejo, kad jis pažiūri, kaip vaikas jaučiasi, bet iš esmės tas žmogus ateina dėl mamos, kaip jai sekasi maitinti, ar jai sekasi maitinti, ar jai nori maitinti. Ir prisimenu vieną, vat, draugė, man pasako istoriją, sako, pas mane ateina ta pribuvėja ir jinai pamato mano krūtis, kurios buvo nukandžiotos, nes man ten puliavo, man skaudėjo, bet aš vis tiek ir toliau žindžiau, nes, nu, tai mamos pienas vaikui yra viskas, aš negaliu nustoti žindyti. Ir ta pribuvėja, pamačiusi jos krūtis, sako, jūs tikriausiai iš rytų Europos esate. Nes sako, už kurių žinote? Nes sako, jokia Italija, jokia Ispanija, jokia Prancūzija neleistų sau, kad taip nukramtytų jos krūtis vaikas. O sako, žinau, kadangi einu kiekvieną savaitę pas kitą moterį namus, sako, ir Belgijoje ypatingai ten tokia labai didelė tarptautinė bendruomenė gyveno. Sako, aš kartą atpažįstu mamą iš rytų Europos, nes jinai kentėjęs dalykus. Atsiprašau, tiesiog, nu, žinai, kur, nu, kur sustatai daug mamų nogom krūtinėm ir supranti, kuri Lietuvė, kuri Italija. Taip, ir jinai sako, nes rytų iš mama iš rytų Europos kentėjęs tam tikrus dalykus dėl savo vaiko, nes yra labai stipri nuostata viduje, bet mamos tapatybė, kad vaikas be mamos pieno, nu koks ten vaikas, koks ten ryšys, kaip jisai ten užaugs, kad kaip mama gali naktį nesikelti prie vaiko, kaip mama gali nesusitvarkyti, mama, tai kaip ir tu sakė, ne, kad taigi ten gimdė ir močiutės dar blogesniam sąlygom, kaip aš čia galiu skūstis gyvendama, bet taip komfortiškai ir patogiai. Ir ta tapatybė neleidžia tau prašyti pagalbos net, kai jos yra. Tai yra tikriausiai yra sudėtingiausia dalis, kad nebūtinai nėra pagalbos. Tai reiškia, kad pagalba yra, bet žmogus pagalbos sąmoningai atsisako, arba šiuo atveju tikriausiai nesąmoningai, nes tai yra depresijoje, jisai neleidžia savo jos priimti, nes tai kažką reikštų labai žiauraus ir baisaus apie jį, kas jam yra daug baisiau negu ta būsena, kurio jisai yra. Nu, iš vis mama Lietuvoje yra, nu, mergelė švenčiausiai Marija ir nieko negali padaryti, nes kiekvienas mamos nusižengimas yra kaip nežinau, o Jėzus, kaip jinai taip gali, ne? Net tėčiai gali dvigubai, trigubai daugiau padaryti kokių nesąmonių ir o tėtis va vis tiek atsitais vaikam, tik mama, žiūrėk, kaip jinai gali elgtis. Tai matytas mamos toks išpūstas burbulas, kad mama viską dėl aukotis, žinai, vyras dėl šalies, mama dėl savo vaiko. Ir vat mes ką ir kalbėjom, ar reikia turėti svajonių apie save, ar va, iškart mums kyla klausimas, ar mes turim svajoti apie, kad mūsų vaikams viskas būtų gerai. Tai matyt įkrauta, bet galbūt per laiką, po truputį, mes iš to išlipsim. Šiaip, ateina daug mamų, ar vis daugiau, gal dar daugiau mamų ateina konsultuotis, pavyzdžiui, dėl pogimdyvinės depresijos, nu, ar vis daugiau pažiūri į save, atsisuka ir pagalvoja, kad ar čia tikrai duot taip nugriaušt man viską, ar reiktų pradėti gal žiūrėti ir gal ieškot pagalbos.
Aš manau, kad daugėja, ką? Nu, kažkaip vis tiek kalba žmonės aplink, gal kažkaip galvoji, o, žiūrėk, čia viena pasakė, kita pasakė, gal ir aš jau tada netokia prasta jaučiuos. Aš manau, kas iš tikrųjų padeda atsakyti klausimą, ar daugėja ar ne, nu, taip norisi tikėti, kad daugėja, bet nežinau, nes taip reiktų kažkaip turėti palyginti su kuo, bet kas tikrai labai stipriai padeda ir ko vis daugėja ir daugėja, tai mamų grupių arba mamų bendrystės grupių, kur mamoms daug lengviau atsiverti tarpusavyje ir tada galbūt paskatinti to va, tarpusavio ryšio arba priėmimo, tada eiti ir ieškoti pagalbos ir specialistų, pavyzdžiui, tarpę. Todėl, kad aš pati vat, uždaviau šitą klausimą mamų grupėse, kuriuose pati dalyvauju kaip moderatorė, ir atsakymai buvo tikrai tokie, kurie nu, neskatina to pasitikėjimo, tikėti, kad mes tikrai dabar apie tai labai daug kalbam ir kad viskas okay ir gerai, todėl, kad dauguma mamų vis dar įvardino tai, kad aš tokių minčių tikrai turėjau ir jų buvo dauguma grupėje. Tai vat irgi paneigė tą statistiką 15%. Aš pagalbos negalėjau prašyti. Ir kas man padėjo? Tai padėjo, kad manęs kitos mamos, kurios pagimdė panašiu metu, nepaliko vienos ir vis nuolat rašė, nuolat sakė, susitinkam, kaip tau sekasi, ateik ir tu pas mus, ateik į, pavyzdžiui, tą kažkokį susitikimą, kartu einam, pavedžiosim, pavežimėlius laukia. Joms tai padėjo labiausiai. Ir tada stiprios iš to, kad ne man vienai taip, tada galėjo kreiptis pagalbos pas specialistus. O tau, Raminta, tu jau teisi vieniša, būdama toj savo būsenoj, pavyzdžiui? Taip, jautiesi vienišas, bet aš turiu puikią irgi mamų grupę, kuri labai stipriai padeda ir labai stipriai padėjo nuo pat pradžių. Tiksliau, truputėlį vėliau jinai atsirado, negu gimė mano vaikas, bet tai buvo kaip kažkoks šviežio oro gurkšnis. Nes susirinkusios labai adekvačios, labai protingos, labai fainos. Tai ne žindimo grupė čia. Tikrai ne. Vat ką reikia padaryti viso mamom, tai išėjti žindimo grupę. šeštas svečias mūsų podcast'e, kuris pasako šitą. Ten yra nuodai. Ten tikrai yra nuodai. Aš pati nežindžiau savo vaiko. Ir tai buvo irgi viena iš dedamųjų, kodėl turbūt man ta depresija prasidėjo, nes aš, nu kaip čia aš dabar nežindysiu, ir čia, o dieve, vaikui mano pienas, pats geriausias, kol mano gydytojas man pasakė, žinok, nu, ne tavo stresinio ir ne tavo ašarų pieno jam reikia, o jam reikia valgyti. Tai kai supratau tai savo galvoje, kad jam tikrai reikia valgyti ir mano vaikas užaugo su mišiniu ir dabar valgo pribulvytas, kaip ir turbūt visi, kurie augo su krūtim, tai čia vis tiek yra tas... Gal be kečupo. Yra tas video geras, žinai, kur yra žindomas vaikas, yra mišinukas, bet vis tiek visi baigia McDonald'ą. Tai va, tikrai, tos grupės yra... aš manau, apskritai, kur yra pernelyg stipriai einama į kraštutinumus, yra blogai visame kame gyvenime. Turi būti balansas. Ir visur reikia ieškoti balanso. Nėra teisybės griežtai vienos arba griežtai kitos. Reikia žiūrėti taip, kaip yra gerai tau ir tavo vaikui. Tai mano atveju, aš esu užžindima, viskas fainai tikrai, jeigu galit, gaunasi puikiai, bet jeigu tikrai yra problemų, tai Šiuo metu, šiais laikais, galima puikiai maitinti vaiką ir be motinos pieno. Tai grupės, teisingos grupės yra labai didelė pagalba. O kaip jūs manot, reikia, pavyzdžiui, į tą grupę eiti jau po laiko, ar galima eiti prieš vaiką? Oi, labai daug yra mamų, kurios prisijungia ir sako, aš dar neturiu vaikų, bet ketinu, tai noriu sužinoti, kaip čia viskas vyksta. Nes, pavyzdžiui, grupė, kurioje aš esu, tai yra viskas juoda ant balto, tiesiai, šviesiai, paprastai. Ir mes ten pasikeikiam, ir mes ten išsiliejam, ir aš šiandien ryte irgi parašiau po nemigo nakties postas, klausykit, aš nebesuprantu, kas darosi mano vaikui, kas jau yra. Kiek jau metų? Mamos du. Ir mamos rašo, o dieve, žinok, ir mano tas pats, tu nekrypčia, o je, tu čia dar eik. Renata, kas darosi vaikui? Nežinau. Dviejų metų. Eina iš proto. Vaikas gyvena savo gyvenimą. Augimo šo. Gali būti, raida, daug skirtingų dalykų. Mokosi ir... kalbėti, ten viskas. Nuo iki. Tai iš tikrųjų yra labai fainų grupių, kur tikrai, jeigu yra adekvačios ir normalios ir protingos mamos, tai yra
tik gerai. Jo, nes, nu, galbūt, aišku, vat, gali tą burbulą susikurt, bet jeigu įeini į tokią grupę, dar neturi vaikų ir ten sako, aš jau tiek savaitę nemiegu ir ten galbūt tai atmuša norą, žinai. Ne, aišku šitas. Man atrodo, čia geras klausimas apskritai, tikriausiai paklaus savęs apskritai, kodėl tu tų vaikų nori gyvenime. Mm-hmm. Nu, vat, kam tau iš vis reikalinga? Jeigu tu reikalingas vaikas, kad tu išpildytum, pavyzdžiui, kažkokią tai vat, misiją, vat, jam tai aš būsiu viskas. Nu, svarbu tai žinoti prieš ateinant į motinystę, nes tu žinai, kokią svarbą tu tam suteiksi. Jeigu to vaikas yra tarsi, aš noriu skurti šeimą, čia yra, aš jam noriu padovanoti gyvenimą, jisai ten bus laisvas tyrinėti ir gyventi, kaip jisai nori, tada aš visai netaip esu prisirišusi prie bet kokių vaiko raidos šuolių ar nemigos naktų, nes tai nieko nereikš apie mane. Jisai atėjo iš tą pasaulį ir jisai čia su iššūkiais kiekvieną dieną susiduria kaip ir aš. Ir mes dviese toje bendrystė ir žiūrim viens į kitą, ar va šiandien tau taip sudėtingesnė diena, šiandien man. Bet jeigu tas vaikas yra, ateina su tokio emociniu svoriu, kad jis man bus viskas, aš jam būsiu viskas. Tai atėjus tokią grupę, galbūt tu prablaivėjai truputėlį, vat išgirdus, kaip, bet tai ten yra nemiegės naktys, nemiegės savaitės, kur ta naktys, ten ištisi periodai, kai nesimiega. Ar tu gali tikriausiai iš nuosės paklausti, kodėl aš vis noriu būti mama, kodėl man tai taip svarbu. Mhm. Aš manau, čia apskritai yra va, tos grupės, apskritai yra apie tai, yra nuostabi knyga, kuri ne tikriausiai vis dar neišversė lytų kalbą, kuri vadinasi Normalumo mitas, kuri ką tik tai išleista, Gaboro Matės knyga. Ir knyga būtent yra apie tai, kad tai, kas buvo anksčiau normalu, tai yra va, visa šita kažkokia tai artima erdvė. Tai gali būti mamos grupės, tai gali būti artimi santykiai šeimoje, tai gali būti stiprus santykiai su vyru, bet iš esmės mums visiems reikia labai socialinio artumo vieniems su kitais. Nebūtina turėti 30 tokių žmonių, bet tu turi turėti kažkokius kertinius žmonės. Tai va, jeigu neturi jų šeimoje, tai gerai, kai yra mamų grupė. Jeigu nėra mamų grupės, galbūt tu tai turi su savo vyru, pavyzdžiui, arba su mama, arba su savo sesė tuos santykius, arba su artimom draugėm. Bet tau svarbu turėti patikimą grupę žmonių, kuriems tu gali pasirodyti nuoga, nu, vat, su tais nukramkytais peneliais tiesioginė ir perkeltinė prasme ir pasakyti, kas tuo metu su tam vyksta. Nes jie gali tau duoti tą grįžtamą ryšį, kuris normalizuotų ir parodytų, kad viskas ok, ta prasme, kad ne tu pirma ir ne paskutinė, bet taip pat čia yra ribos ir tau tikrai atrodo, kad jos nėra peržengiamos. Ir ką tu apie tai galvoji, vat ką aš apie tai galvoju, ir tai žmonės, kuriais tu pasitiki, tai žmonės, kuriais tu buvai prieš būdama mama, tu tarsi turi nepameti to savo vidinio stuburo. Ta patybė mamos tarsi neišmuša visko iš pokojų, tu prisimini, kuo tu anksčiau buvai, kas tau anksčiau patikdavo, ir tie žmonės tarsi veidrodžiai nuolat tai gražina apie tave. Bet čia yra tik tai viena iš to gyvenimo dalių, bet tu dar esi ir dukra, ir žmona, ir draugė, ir ten kolegė kažkam tai. Nepadaryti iš mamos tapatybės viso nuosprendžio apie visą savo gyvenimą. O čia po gimdyninė depresija, jinai va, ateina va, po sunkių gimdymų, ar jinai kažkaip, kaip jinai iš vis formuojasi, kas čia yra, ar gali vyras įvaryti? Nu, kur tu dar nenori, tu ten savo svajoji, žinai, ir dar pagyvensiu, aš čia nuvėliau, ir jis ten tau pušina tave, kad jau čia jam reikia sūnaus. Gal čia greičiau, tu dar nenori, tada kaip ir tu, kaip ir susitaikais, galbūt jau, nu, vis tiek čia mes šeima reikia, ir čia buvėm dukra, nesūnus, tada jis ten irgi nelabai patinė. Nežinau, bet gali vyras, pavyzdžiui, įgrūsto tą pogimdy, gali depresiją vyras atnešti, žinau, gali psichologus, bet pogimdyvinį, jis gali atnešti, ar čia visai yra kiti dalykai, čia ne... Čia nėra toks tikslusis mokslas, kad 2 plus 2 lygų 4, bet tarp tų priežasčių, kurios dažniausiai įvardėjomos, kas galėtų sąlyginai takoti, tai yra, ką jūs, pavyzdžiui, paminėjot, gimdymas, kuris visai buvo netoks, kokio tikėjotės. Jausmai labai stiprus, kurie planko, kad aš džiaugiuosi, bet taip man labai labai liūdna ir aš pasimetus, aš vis nežinau, aš galėsiu šitą vat, vaiką, kuris tik nuo manęs priklauso, aš galėsiu jo rūpintis. Aplinka, kuri labai labai nepalaiko. Pavyzdžiui, galbūt yra sudėtingas jau pats neštumas, nes jūs sužinot, kad laukėtės ir jūs tai galikot vieną. Galbūt nebūtinai likot vieną, galbūt likot poro, bet jūs jaučiatės, kad čia tapo jūsų vienos reikalas. Tai va tokios priežastys įvardinamos, kurios galis, bet šitos priežastys gali taip pat ir nesąlygoti. Tai nėra taip, kad vat, jeigu yra taip, tai būtinai bus taip. Bet yra kažkas, kas tikrai pasunkina ir tarsi pritraukia pogimdyminę depresiją, nes kai keičiasi hormonai, keičiasi labai nuotaikos pogimdymo, atsiranda visiškai nauja aplinka, nauja rutina ir dar prisideda tie visi psichologiniai iššūkiai. Tai iš tikrųjų yra ko įpulti į depresiją. O dabar jauties visiškai šviesių, blaivių protų, su didelė meilė. Ir niekada nepagalvojantį, kad nereikėjo čia man nieko. Galėjau gyventi, kaip gyvenau ir dabar. Tai čia turbūt mane užmėti tokį menim mamos, tos, kurios įsivaizduoja savo gyvenimą tik per vaiką. Bet
Aš neslėpsiu, kad aišku būna akimirkų, kai ten todleris sėdi ir klyk ir tu nu, dabar sėdėčiau va su vyno taure, kur nors Ispanijoje su drauge ir nereikėtų man rūpinti šitom problemom būties. Faktas, kad pagalvoji, bet tai, nu, mes esam žmonės visi. Kad aš nematau, nuo to mano meilė mano vaikui nesidaro mažesnė, jeigu aš tai pagalvoju. Nes mes turim savo jausmus ir mes esam žmonės, tai yra visiškai normalu. Negi tau taip netrodo kartais, kad užtrenksi duris ir išeisi. Ir man keista, kad labai ilgai netrodė ir aš galvoju, ar man netrodė, ar aš neleidau savo galvot. Nes va šiemet pirmi metai. Kada galvoji? Kada pradėjau galvot, kada leidžiu savo pasakyti, kad ir taip ir pagalvoju, kad leidžiu ir vaikam pasakyti, kad man mano svarbus dalykai ir aš, pavyzdžiui, nu, noriu va tai daryti ir nebūtinai eiti su jais dabar kažkur. Taip, bet tai jau 10 metų Po 10 metų aš sau leidžiu tai pasakyti. Ir nežinau, ar nenorėjau. Ir dabar negaliu pasakyti, ar tai buvo taip natūralu, ar tai buvo nenatūralu. Nes realiai tai aš labai mėgavausi to, kas vyko. Ir aš tiesiog man reikėjo matyti nuo vaikystės, nuo visų traumų, prisigert viso to meilės vaikiškumo, iš savo dalykus vaikiškus viską išgyvent. Ir dabar matyt atėjo, kad jau aš pilnas ir norėčiau su draugu kur nors va, Ispanijoje, Olandijoje kurti savo taurės. Čia man atrodo yra labai svarbu gebėti pasakyti ne ir vaikui gyvenime, bet pasakyti ne tam, kas vyksta, nes tai nėra apie vaiko atstumimą. Tai nėra apie, jeigu, nežinau, vaikas žindžia ir man skauda ir aš sakau, ne, tai nėra apie tai, kad aš atstumiu vaiką. Tai yra apie tai, kad man skauda ir tai yra svarbi riba. Lygiai taip pat, kai mums sunku vaikams vėliau pasakyti, ne, mama noriu žaisti, nenoriu žaisti. Ir vėl aš galvoju, taigi aš turiu žaisti, aš mama, kaip aš dabar nežaisiu su vaiku, arba mama, aš noriu su tai miegoti, aš jaučiu, kad ne, aš tai nenoriu su tai miegoti, aš noriu miegoti viena, pavyzdžiui, lovai, noriu turėti daug vietos, aš noriu įsimiegoti. Ir gebėjimas pasakyti ne yra apie labai sveiką savo ribų suvokimą ir savo poreikio atliepimą. Tai nėra pasakymas ne vaikui, tai yra sakymas taip man, nes tuo metu mano poreikiai taip pat yra labai svarbus. Ir santykiui labai svarbu jausti sveikai savo ribas, nes tada vaikas turi mumis pasirūpinti. Mes perkeliam atsakomybę vaikui. Jeigu aš negaliu to pasakyti ne, tai tu brėši ribas. Kiek aš būsiu santykiai, kiek nebūsiu. Kaip vaikas iš savo nebrandaus amžiaus gali už mus būti atsakingas ir už mūsų ribas, kad mes palsėtume, pavyzdžiui. Mes sakom, nebegaliu, aš jau pavargus, kiek to aš manęs visko reikia. Bet ne vaikas mane išvargino iš tikrųjų. Aš nusprendžiau, kad leisiu vaikui mane visiškai išvarginti iki negalėjimo ir tada prieksiu vaiką, kad aš nepailsėjau, nors aš kaip saugęs žmogus galėjau pasakyti, ne. Bet jau nuo dabar riba ir, pavyzdžiui, dabar su jums bus tėtis, ten miegos tėtis, arba pasikviesi močiutę į svečius, miegos močiutė. Galiausiai ateis auklė, nesvarbu, bet kas, nes aš jau turėjau miegoti, nes čia yra mano riba. Nu va. Ir čia buvo, iš tikrųjų, mano atveju labai daug nustebusių mamų, kai, ir vis dar yra nustebusių mamų, kai aš pasakiau, kad aš turiu auklę nuo 2 savaičių. Mano vaikas, būdamas 2 savaičių, turėjo auklę. Bet tai irgi bus susiję su depresija, su mano neišsimiegojimu ir visu kuo. Ir aš nežinau kaip, bet tiesiog netyčia stebuklinga gyvenime atsirado žmogus, auklė, ir jinai iki šiol dar yra mano vaiko auklė. Ir jinai pasiimdavo mano vaiką pas save ir jis labai nemažai laiko praleido pas ją tuos pirmus 1 mėnesių. Kur čia turbūt reikėtų mėgsti visus ryšius ir visą ką, bet kokį tu ryšį mėgsti. Kojines mėgsti. Kokį tu ryšį mėgsti, kai tu su savim ryšio nebeturėjau. Jau tu be ryšio, tai ką dar tam kalbėt. Ir tas man labai padėjo. Tas mane galbūt netgi ir ištraukė iš tos didelės dobės, kuri buvo. Tai buvo didžiulė kaltė, aišku, daug sumišusių jausmų, kad kaip aš čia dabar turiu būti su savo, ką tik gimusiu vaiku, jis yra su aukle, kaip aš čia turiu ilsėtis, miegoti, o ne su juo būti ir taip toliau. Bet dabar iš savo blaivios perspektyvos žiūrint, tai suprantu, kad tai buvo pats geriausias sprendimas. Ir labai daug mamų, labai daug kas į mane žiūri pakankamai kreivai dėl to, kaip tu gali 2 savaičių vaiką atiduoti svetimam žmogui. Bet tai buvo pats geriausias sprendimas, nes, kaip ir sako psichologė, nes man to reikėjo. Nes aš turėjau save susirinkti, kad aš galėčiau iš tikrųjų pradėti būti tam vaikui mama. Tai buvo dar vienas momentas, kada aš išdrįsau ieškoti ir prašyti ir rasti pagalbą. Aš prisimenu,
gyvenimą Prancūzijoje. Iš pradžių ten atvažiavus buvo šokas, kai aš pamačiau, kaip ten yra auginamas vaikas. Atvažiavus iš rytų kultūros, tai man ten buvo visiška, nu tarsi nuo ryto iki vakaro traumuoja visus vaikus. Nu taip tikrai, nuo ryto iki vakaro vaikai traumuoja. Ir aš galvoju, žiūri filmukus nuo ryto iki vakaro? Jie. Ne, bet ten moteris išeina į motinysės tos kas 3 mėnesius ir po 3 mėnesių yra jau lopšelis, kuris vaikus priima. Mhm. Tai 3 mėnesių vaikas keliauna į lopšelį, moteris dirba taip pat kiek vyras, vakare grįžta po darbo buvo vienu metu. Vaiką iš lopšelio pasiima tada, kai jums baigėsi darbas. Tai tikrai yra nu, ilga darbo diena ir galima tikriausiai kalbėti apie kitą kraštutinumą pas juos, bet iš esmės nu, yra taip. Ir susidurti su tokiu vat, vaiko auginimu, tai yra tikras šokas atvažiavus iš Rytų Europos. Ir, bet ten gyvenant, kai tu matai, kad visi aplinkui taip gyvena, ir visi vaikai ten taip auga, ir jau taip auginami kartai iš kartos labai daug metų, ir man vieną dieną prisimenu toks didelis suvokimas, bet jų čia 60 milijonų. Tai kokia 20 kartų daugiau negu mūsų. Ir tu žiūri tuos augusius žmonės ir tu nematai juose didesnės traumos, negu, pavyzdžiui, aš pati kažkokią tai traumą tikriausiai turiu iš vaikystės, arba mes visi turim. Kitaip tariant, standartiškas, tipiškas, užaugęs prancūzas, eina tik nieko pat kartu nesiskiria nuo standartiškai tipiško užaugusio lietuvio. Visiškai nieko. Nors taip mano akimis iš pradžių žiūrint, tai mes jau čia auginame tokie, kaip, nu, kaip turi būti, taip ryšyje su mama, nuo pat mažens, ten darželis tik nuo 2-3 metų, kur panašiai. O ten 3 mėnesiai ir vaikas jau iškeliauna, neaišku, pas ką dar į grupę, net ne tai, kad pas vieną auklę, dar į grupę vaikų. Ir tu žiūri, va tą suaugusį žmogų ir tu suoki, kad nėra tarp mūsų asmeninių skirtumų, nėra kažko, kur galėčiau pirštu, va, tai parodyti ir sakyti, tai normalu, kad tu toks, nu, tu matai, kaip tave augino. Ir va, tas padeda, ir aišku, labai sunku, va, tą praplėstą kiritį, kai tu gyveni visuomeniai, kur, nu, kuri, va, va taip, va, vis dar tiki labai šventai, kad mama turi save nusivaryti nuo vėžių, bet jų vaiką tikrai, va, turi žauginti pagal tą standartą. Bet jeigu turi galimybę, va, išvažiuoti, bendrauti su kažkokiais, tai, nežinau, žmonėmis iš kitų šalių, tada akiratį daug lengviau praplėst ir suok, kad Ne, taip kaip aš galvoju, kad aš turiu auginti vaiką, iš tikrųjų tai nėra visiškai ties. Yra daug žmonių, kurie vaikus augina visai kitaip, yra daug šalių, kuriuose visai viskas kitaip vyksta ir aš galiu pasirinkti pagal save. Tik tai tą galėjimą pasirinkti, aišku, labai takoja vėlgi visuomenės standartas, kuriame mes esame labai sunku būti balta varna ir daryti labai skirtingai negu kiti daro. Tai kad pasmerkimas ateina labai sunku. Taip, bet va kada čia, pavyzdžiui, įvyko, nes mano prosinelė man sakė, sako. Dabar čia, dar pamenu, visus čia paskui šokinėja, užpaklyvalo, žinai, aš dar vaikas buvo, aš atsimenu. Sako, aš tai va kaip vaidau ir tavo močiutė, sako. Tai man naimaišydavosi ūkis, sako. Aš tiesiog pririždavau koją, virvęs į prie lovos, numesdavau ten duonos kepaliuko, da kažką, jinai išlipdavo kažkur pasvalgo, bet niekur nenutrūkdavo. Ir už, ar jai blogai, sako kažkas, žinai, ar jai blogai, sako, va, žiek verslininkė. Ir realiai galvoju, nu va taip augino, tai jis žiūrėjo savo darbus ūkį ir ten tos vaikus, kaip dabar mes, aišku, jau socialiniai darbuotojai ateitų atimtų tos vaikus. Bet kažkada čia įvyko, kad mums labai taip tapo nu, svarbiau už viską, ar ne? Aš tai taip galvoju. Žinai, kas buvo? Vaikus augino kaimas. Darbui. Ir vaikus augino kartos. Ai, kaimas. Gal, nu, ta prasme, žiūrėk, vienam name gyveno. Močiutė, promočiutė, dėdukai, mamos ir visa kita. Da, darbuotojai kokie nors ūkio, žinai, kur būna. Ir augindavo jie ten krūvom tos vaikus. Paskui, kai prasidėjo sovietų laikais, taigi buvo tie visokiausi bendrabučiai, visokie ten daugiabučiai. Ir pažiūrėk, kaip pasakoja, o ten tai vaikus mes vieni kitų auginom. Tai tų mamų ten, supranti, yra 10, tų vaikų 15 ir jie ten visi vieni kitus. Ir tu niekada, o dabar mes esam labai individualistai. Bet vis tiek dar labai daug turim iš praeities to, va, tų 2 metai mama augina, bet mes esame individualistai. Ir čia pasidarė tas didelis klešas, man atrodo, kad nebeauginam vaikų krūvose, bet auginam taip pat lyg ir kaip ir auginam mūsų mamos. Bet auginam vienus. Tai mums krūvis yra 10 kartų didesnis, nes nebėra bendruomenės. Mes gyvenam savo, nuo savose namuose, kažkur užmiestyje, gal sustinkam su kaimynu vienu kitu, bet tai iš esmės sako, ūkis namų yra vienas. Ne, jeigu nenori susipykti su kaimynu, nebandyk su juo susipažinti, dabar yra taip, nu, atseit, kad, žinai, tie kaimynai jau geriau kažkaip nuo šaliau, žiūrėk, būta kampinį, kad ten nieks nematytų, jo, mums dabar norisi
atsiskirinėja. Privatumo. Tipo, privatumo. Ir per tą privatumą mes pasidarom tokie individualistai ir auginam vaikus vieni ir plėšomės. Ir va, ir gaunasi, ir turim, ką turim. Iš tikrųjų, tai mano kaimynas būtė, vyresnio amžiaus, brandžios tėvystės tėtis, jam labai sunku, sakys tą dukrą, tai jisai per namo susirinkimą sako, žiūrėkite, kodėl mes nepadarom taip, pavyzdžiui, kažkurios laiptinės tėvai varo, kur nors savaitgalį, ir kitos laiptinės prižiūri. Ir jisai bandė šitą prastumti senovinį planą mums visiems, kad vaikus kažkurį laiptinę prižiūri tėvai tūsinas, bet balsavimas vyko, tai du balsavo už ir visi sakė, kokia čia nesąmonė. Bet man iš dėlės tuo metu atrodė keista, bet dabar aš jau būčiau visai susitikęs. Balsavęs už būčiau, jo. Aš prisiminiau du tokius prisiminimus. Vienas, kai išpopuliarėjo tos vaikų nešyk iš kurios atsirado va, ta pati pirminė idėja vaikų nešyklės, kur vaiką nešiam prie savęs. Tai iš tų labai dar senovinių, ten Afrikos mamų, ane, kurios vaiką į skarą įsisupa, prie savęs pasiguldo ir taip apsisupa skarą. Ir ką ta mama daro? Ir su tuo vaiku to įskaroje mama eina dirbti visą dieną. O mes kažkaip, va, jeigu taip apibendrinant, importavom tą va, tarsi nešyklės principą, kad tai visai ką su manim kartu, bet aš pati ir turiu sustot gyventi. Aš niekur negaliu, aš negaliu išeiti dirbti, aš negaliu išeiti ką daryti, kas man patinka, aš turiu tik tai vaikui tam visą dėmesį atiduoti. Bet mes išėmėm tą nešyklę iš konteksto ir pamiršom, kad ta pati pirma mama kažkokioje vatoj Afrikos šalyje, kuri tą vaiką nešioja, jinai sueina į laukus ir dirba. Vaikas šalia, bet ir toliau dirba darbus. Ir turiu vaikystės prisiminimą, kai man buvo labai sunku paleisti mamos koją, kai mane vesdavo į darželį ir aš verkdavau ir prašydavau, kad nepaleistų. Ir aš daug metų galvojau, kad nu, galėjogi nenuvesti tą mamą, nors aš žinau, kad mama ateidavo į darbą po to. Kol vieną dieną, bet aš taip galvojau, kai buvo, nu, vaikas, aišku, nes iš vaiko perspektyvos, taip ir atrodo, tu nori mamos ir mama tave vedė į darželį, tai tu nenori, kad jį tave paleistų. Bet kol vieną dieną jau saugusi, pati tapusi mama, aš suvokiau, kad iš tikrųjų, ko man reikėjo, tai net ne tai, kad mama neįtų į darbą ar manęs nevestų į darželį. Aš tik būčiau norės, kad mama būtų pasakęs, žinai, man irgi liūdna su jumis išsiskirti. Nu, man irgi turgiuosi mano dukrytė, man irgi būtų faina, va, tu sim dar pabūti, bet, nu, bet yra kaip yra, tu esi į darželį, aš esi į darbą, mes vakare sutiksim ir davaisim ten kokių nors, pavyzdžiui, sausainių kepti. Ir man tai būtų visas, aš nežinau, man būtų ta diena buvęs tokia, kokia ir turi būti. Tai vat kaip dažnai mes, mums atrodo, galbūt, kad vaikams tikrai reikėtų mūsų 100% su jais nuolat, o kaip dažnai tikriausiai vaikams užtektų to, vat, emocinio artumo. Sužinojimo, kad ne man vienam sunku ryti atsiskirti. Mama irgi retai, juk dažnai mamai byra ašaros, kai vaiką paliekia darželėje. Ne, nu, kad mama irgi sunku atsiskirti, bet iš esmės tiek mama eina ten, kur jį gerai, eina į savo darbą, eina į savo dieną gyvent, bet po dienos nėra labai labai laiminga susitikti su manim vakare. Ir aš jaučiu, kaip jos akys vėl užsidega mane pamačius. Ir va tai tikriausiai yra esmė, kad mes galim būti ryšyje net ir per atstumą, mes neturbūt nuolat kartu ir tarsi atsisakyti savo gyvenimo, kad tik va taip sėdėtumėm šalia susikabinę. Mama gali gyventi savo gyvenimą, turėti laiko sau, dirbti tai, kas jai patinka, daryti tai, kas patinka, o vaikas auga žinodamas, kad jis yra svarbus mamos gyvenime ir mama jam tai nuolat žodžiais ir įvardina. Tai, kad mes išsiskiriam, tai, kad tu eini į darželį, tai, kad tu eini su aukle, tai nereiškia, kad kažkas atsitiko blogai arba kad mes nesam ryšyje ar mes nesam santykė. Tai reiškia, kad tavo diena tokia, mano tokia diena, mes po to sutiksim ir kažką ten veiksim kartu. Kepsim sausainius, eisim pasivaikščiot, pažaisim su Lego, pabūsim apsikabinę ir kas tai bebūtų. Aš ir pagalvojau, kiek kartų norėjau taip gal. Gerai. Reikia kalbėti, ne? Šiaip reikia kalbėti su vaikais. Sakyt, kas yra, ne? Mes labai dažnai galvojam, kad jie nesupranta arba kad jų nereiktų gąsdinti arba jos reikia. Mes labai bandom apsaugoti, dabar nuo visko bandom apsaugoti. O gyvenimas kaip tik duoda jiems visko daug greičiau sužinoti, nei mes galvojam. Tai kažkaip irgi pradėjo keistis viskas, nes man atrodo, kad mano 9-metė žino jau viską, o aš dar ją bandau nuo daug dalykų apsaugoti ir gaunasi, kad aš N kartų meluoju turbūt, nes jinai turbūt supranta, kad kažką čia jisai, žinai. Vaikai visą laiką jaučia tas povedinės emocinės srovės. Ir tai, kad tu nesakai, tai nereiškia, kad jinai nežino. Tik jinai supranta, kad o, tai čia kažkas tikriausiai tikrai labai kokio keisto, nes tėtis net nekalba apie tai. Kažkas tikrai labai tokio... Nu, net nežinau, pavojingo, ne? Nes tėtis net neišdrįsta to pasakyti. Mhm. Ir tai tarsi dramlys vidurį kambario ir niekas apie jį nekalba. Nes tėčių gėda gal biškiai. O tu eini dabar į terapijas toliau? Aš ėjau.
Bet su psichologe sutarėm, kad šiuo metu yra situacija tokia, kad viskas yra stabilizavusi, viskas yra neblogai. Ir aš grįžtu tada, kada aš pajuntu, kada man tikrai reikia ir kada yra susikaupę emocinis gniutulas, kurį reikia iškalbėti, išleisti, bet tai labai padeda. Fantastiška, tikrai. Man tik pinigų gaila, bet tikrai padeda. O... Bet gal nereiktų čia gailėti, ne? Nu čia vat kaip pasverčiu, žinai, tos 10 kart 600, 800 ir galvoji, man čia, taip, žinai, bet kai nueini, praeini ir tada supranti, kaip buvo gerai, kaip buvo gera, kaip įsivalėjai, koks gali būti laimingas, kaip gali uždirbti daug daugiau, kaip energijos daugiau turi laiko ir minčių švaresnių. Bet ar terapija padėtų, jeigu, pavyzdžiui, nuo pogimdyvinės depresijos, jeigu eitume prieš, pavyzdžiui, neštumą metu jau pradėtume vaikščioti, jau pradėtume ruoštis, kad gali kažkas įvykti su dalykais, ar negali apsaugoti savęs iš anksto, pavyzdžiui, taip? Aš sakyčiau taip, kad negali apsaugoti savęs nuo gyvenimo. Tu gali daug pastangų dėti į tai, kad tai neatsitiktų, pavyzdžiui, prevenciškai. Ne, iš tikrųjų, jeigu tu prevenciškai savęs stiprini visom prasmėm prieš kažkokius tai iššūkius, tiek psichologiškai, tiek fiziškai, tai aišku, tikimybė, kad jie atsitiks, yra mažesnė, bet tu negali sakyti, kad jos visiškai nėra. Vis tiek gali atsitikti gyvenimas ir tave nusineš jausmai taip toli, kad tu nesusivoksi, kad tau ten nukeliavai. Tai save stiprinti vienareikšmiškai, bet kada ne tik prieš neštumą ir ne tik po neštumą, apskritai kiekvieną dieną gyvenime turėt va tą stiprią savo ašį, žinoti, nežinau, kas aš esu apskritai gyvenime. Kas aš esu gyvenime, kai nesu mama? Kas aš esu gyvenime, kai nesu kolegė kažkam? Kas aš esu gyvenime, kai esu tik Renata? Turėti kažkokį vat, vidinį savo stiprų pajutimą, kas man tikrai svarbu, kur man gera, kur mano širdis dainuoja, pavyzdžiui. Turėti kažką, kad aš turėčiau kažką atsiremti, kai man labai blogai. Kas tie žmonės, kurie man tikrai svarbus gyvenime? Kuriems ar yra žmonių, kuriems aš galiu bet kada parašyti apie bet ką? Ir jeigu jų nėra, nereiškia, kad kažkas blogai atsitiko. Aš iš pradžių tik tokį kaip inventorių pasidarau. Vat iš tikrųjų, neturiu tokių žmonių. Ar noriu tokį žmogų turėti? Gal aš pažįstu tokį žmogų aplinkoje, tik niekada nenorėjau artimam santykiu su juo būti, o gal norėčiau dabar. Paprasčiausiai konstatuoti, vat, pastebėti tai, kaip yra. Ką, rašytis reikia? Gali galvoj kalbėtis su jim, gali rašytis kaip nori. Čia nėra kažkokios, tai gali į gamtoj pasivaikščioti ir ten kalbėtis. O kaip jūs galvojat, tos pagimdyninės depresijos yra iššūkis santykiams? Porų? Aš manau, kad taip. Tai yra didelis iššūkis ir ypatingai, jeigu vyras yra šiek tiek labiau to tokio klasikinio pavyzdžiui mąstymo, ar ne? Vat būtent galvoja, kad moteris pagimdė, jinai yra mama, jinai susitvarkys, jinai puikiai žino, kaip čia viskas turi būti. Ir jis taip truputėlį atsitraukia, kas labai dažnu atveju vyksta. Tai yra didelis iššūkis dėl to, kad tada tu dar labiau viena lieki. Tada mama lieka dar labiau viena ir tada jinai, jai sunku ir fiziškai, ir emociškai, bet dar jinai ir vyro nebetenka, nes jis galvoja, kad reikia duoti čia jai erdvę, nes labai daug vyrų taip galvoja, kad taigi jinai mama ir reikia duoti erdvę, aš čia nesikišiu. Kitas momentas atsiranda, kad tu kaip ir nori pagalbos, bet tu nežinai, kaip paprašyti, arba paprašai vyras nesupranta, arba tu nori, kad vyras suprastų pats automatiškai, bet labai dažnai vyrui reikia paaiškinti papunkčiui. Dabar atsekta, išimk iš antro stalčiaus, nes o tu neturi jėgų ir laiko dar ir vyrą mokyti kaip... Nes atsekti yra nuo pat pradžios vyrą, reikia mokyti atsekti kažką, aš atsienu, dėl paauglystį mane, nemokė atsekti, sako ten, ir po to matai... Nesvarbu, bet ypatingai, nes vyrams vaikas yra, tai nėra natūralu vyrui vaikas, jam yra baisu. Mhm. Ypatingai, jeigu tau yra lygiai taip pat baisu, taip, tai nieko nesuprant. Dar baisiau, nes tu iš ką su tuo mažiuku, nei paimsiu, sulaužysiu, kaip aprengt, ką iš vis daryt. O mama pyksta, kad jie reikia pagalbos ir tas vyras gal nemoka, gal jam neišeina ir neleidžia jam bandyti. Ir čia prasideda tada toks, manau, kad vidinis šeimos konfliktas, kurio tikrai galima kalbantis ir bendraujant ir galbūt ruošiantis kažkaip išvengti. Aš manau, kad bet kas atsitinka mūsų gyvenimuose, parodo visus nepabaigtus reikalus mūsų viduje. Tai vat atėjęs vaikas gali parodyti visas nebaigtas istorijas, iki galo nesuprastus dalykus apie mūsų pačius, nes tai yra iššūkis ir iššūkė dažniausiai mes regresuojam. Einam į praeitį ir elgiamės ne taip, kaip elgtumėmės, kai nėra iššūkio. Tai vat tada ir santykiai su vyru lygiai taip pat.
iki santykių su vyru, aš galiu galvoti, kad aš ten buvau visiškai darniai viduje, viską darniai apie save žinau ir ateini į santykius ir suvokiu, kad kiek daug dalykų iš tikrųjų viduje buvo, kurie ne iki galo išspręsti. Tai iš tikrųjų, jeigu susiduria abu ir santykis su vyru sudėtingas ir gimęs vaikas atneša labai daug emocijų, tai labai sunku. Ir tas vienatvės jausmas tikriausiai yra pats baisiausias pasaulyje, nes tu tarsi neturi pas ką nueiti daugiau. Tu tarsi tikrai vienas, žvalgaisi aplinkui, žmonių yra, bet tu nejauti jų šilumos aplinkui, tu jautiesi vienas ir vienišas. Ir tikrai tas jausmas yra tikriausiai pats baisiausias. Gerai, tampi mama, apsiėmi tą vaiką ir vyras tampa visiškai vienišas. Tai jis, jam irgi nėra lengva gal. Vyrams tas lygiai taip pat. Aš šiaip, ta prasme, gerai, vyras negali susirgt. Tai ir yra. Ir yra ir vyrų, kurie taip pat serga po gimdinę depresiją. Apie juos kalbama dar mažiau, nes tikriausiai dar mažiau apie tai kalba. Ir patys vyrai nes čia tada, jau čia pagimdė, jai sunku, jinai negali maitinti, jos krūtis nukramtytos. O čia dar man, tai depresija. O man čia kažkoks sukėjo, aš nebenoriu gyventi, tai aš noriu išeiti iš to šeimos palikti. Ir tada tu, nu, jėmi save į rankas arba jėmi butelyką standartiškai ir po to glušini save ir galiausiai turbūt, kai vaikutis pradeda kalbėti augdantis, mama jau truputį gal atsigavo, jeigu padėjo, tu esi visiškai subiniai, nes tu visą tą laiką save ėdėjai kankinai ir niekaip savo nepadėjai. Tai yra tiesa. Ir galiausiai tas mamos, vat irgi vėlgi turimas ar primestas, ar laukiamas iš mamos sužinojimas, kad jinai tai žino, ką daryti su vaiku. Ir vyras iš kartai tokia pozicija, o aš tai nežinau, vadinasi. Ir pabandė vieną kartą, antrą kartą, gavo per nagus. Taigi ne taip ten kažką padarėjai. Nu ir tada jis atsitraukė, nes sako, aš pasitikrinau iš tikrųjų, ne taip aš padariau, visai čia ne mano reikalai. Palieku tai, kuri žino. O realiai brangiosios ir brangėjai, jūs abu nežinot. Jūs pirmą kartą gavot vaiką į rankas be jokios ikėjos instrukcijos. Jūs nei vienas nežinot. Jūs turit kalbėti ir spręsti ir statyti tą vaiką kartu. Taip, turbūt. Aš pirmą kartą vyrui palikau vaiką, kai jam buvo 8 mėnesiai. Dviem naktim. Tai irgi ilgai. Išvažiavau su savo mama į Barceloną atostogų. Supratau, kad man reikia. Ir puikiai. Taip. Puikiai, viskas, tobulai, ir užmygdė, ir pamaitino, ir aprengė, ir išmaudė, ir viską tie vyrai gali, tik jiems reikia duoti bandyti. Jūs viską galit. Aš žinau. Tik tai, kai už nugaros stovi mama ir laukia, kur čia klaida tas vyras padarys, tai aišku, kad tu tada ir pasimėsi. Tada apsisuki ir eini daryti tai, ką moki, gaudi to mamuto. O lieki vieną su vaiku ir puikiai viskas išsisprendžia. Taip, visą laiką, nu palikit tą numeriuką, jau blogiausiu atveju, kur paskambin, žinai, ir aš realiai tai nuo 2 mėnesių su savo vaikais esu ir mano žmona keliaudo į komandiruotės, ir, nu, bet čia jau mano pasirinkimas buvo ir man tai patiko ir lygiai taip pat negalėjo maitinti, tai faktas, kad galimybė, dabar mačiau daug tik tokio video, kur maitina mamos nuotrauką įdėta ir... Bet dabar turiu draugų, realiai, kuriuos palieka ir kurie man paskambina. Ir labai, labai smagu. Eik, šita prasme, čia kiek įsklyti, žinai. Ir kur matosi, kad paliko pirmą kartą. Arba aš darydavau sekmanio tėčių pusryčius. Ir sekmaniais atvažiuodavo tėčiai su vaikais, kad mamos galėtų 3 valandas veikti ką nors. Tai būdavo fainai, kur matosi patys tėčiai su mašina atvažiuoja ir, žinai, ir mes pusryčiavėm, kalbam su tais leliukais būnam, bet yra ten, kur atveža mamos, atveda iki pat mano tų pusryčių ir tada jos pro langą, tas 3 valandas žiūri, ar jam ten viskas gerai. Ir aš išeinu, sakau, ponė, viskas bus gerai, ta prasme, mes čia visi tėčiai, mes kažkaip, nu, pakeisim bendrai ir tos, žinai, sauskelnės, jeigu reiks, viskas, jūs sakau, važiuokit, kažką pasidaryt, aš negaliu, jis niekad nebuvo, viskas jam bus gerai. Žinai, kartais turbūt reikia tas mamas nuraminti ir tikrai pasakyti, kad... Bet sezok, koks būtų perversmas, jeigu tai būtų ne tėčių pusryčio, mamų pusryčiai, kas reikštų, kad dabar tėčiai ilsisi, nes tėčiai labai ilgai buvo su vaikais. Taip. Bet čia yra tikriausiai apie tą, aš nesakau, kad dabar turėtume pakeisti dirbtinai viską, ne, kad dabar dirbtinai tėčiai turėtų tik tai būti su vaikais, o mamos kažkur kitur, bet kaip visi atsipalaidavę labiau jaustumėmės, jeigu gyventumėm visuomenėje, kur tikrai žinotum, kad aš turiu pasirinkimą. Jeigu mano šeimoje vyras nori likti su vaiku, aš žinau viduj, kad aš esu laisva, tikrai išeiti, pavyzdžiui, grįžti aš į darbą, o vyras lieka su vaiku ir kad tai
nereikš apie mane nieko. Nei kad aš bloga mama, nei kad aš neturiu motinos instinkto, nei kad mano vyras kažkoks ten irgi, kažkoks moteriškas, nes jisai matai nori pasilikti su vaiku. Boba, kaip sakydom, viskas, čia labai paprastai, gal vadinkim, tik, tas, kas čia per boba. Taip, taip, aš buvau boba, super mamytė, po to super tėvelį perdarė, bet reikėjo 4 metus rodyti, kad aš su vaikais labai daug būnu, žinai. Bet jo, būtų fainai, jeigu galėtume gyventi taip, kaip gyvenam pagal savo šeimos modelį ir nesijausti dėl to blogai, nes grįžus mamai į darbą, kuri paliko 2-3 mėnesių vaiką vyrui neva, kažkokiu aukliui, taigi čia jo vaikas. Kaip tu gali, nu nežinau, ką tas padarys, tai jau tas vaikas užauks ten, aš įsivaizduoju, pirmi žodžiai, kiek smažai, tai, nu, ta prasme. Taigi, kiekvienas tėtis, būdamas ten, kad ir koks stiprus buvo robotegas, suminkštėja su tais vaikais ir pradeda elgtis kitaip ir ten ištraukia tuos dalykus vaikai, kur tu, dieve, aš visą laiką rekomenduoju bent pabandyti. Tai aš tikrai dažniau noriu nusikeikti prie savo vaiko, negu mano vyras nori nusikeikti prie mūsų vaiko. Tai čia tikrai ne rodiklis. Tai va, tai sakau, ne, rodiklis yra, mes visi skirtingos asmenybės ir, žodžiu, ką aš dar būčiau pamiršęs, nes aš turiu visoms būsimoms mamoms, visoms neštukėms ir jums. Nes ateina žiema ir reikia pasiruošti savo vidų. Čia yra Blue Iron, aukšto biologinio įsisavinimo geležies maisto papildas, švelnus skrandžiui ir lengvai toleruojamas. Malonaus skonio tinka ir nešiosioms. Nesako, reikia geležį nešiosioms gert ar prieš. Buvo problemų su geležiu? Man buvo. Problemų nebuvo, bet geriau. Bet problemų ir nebus dabar. Tai, ačiū Blue Iron. Ir nu, vat, reik pasirūpinti, kaip ten sakėm, profilaktiškai, ne kažkokiais dalykėliais. Bet tu man duosi atsigert, nes... Būtinai pasidalinti. Nes man vis neduodau, man labiausiai geležies trūksta. Tai žiūrėkit, nu gerai, pabaigai pasakykit, ar yra gerai, kad vis daugiau žinomų žmonių, moterų, mamų, gerai ir depresuotų tėčių kalba apie visą tai, kad nėra vien tik tai rožytės ir gėlytės turėti ir auginti vaikus. Aš manau, kad labai gerai ir kad ta stigma traukiasi po truputėlį. Ir traukiasi ne tik didesniuose miestuose, bet aš tikiuosi, kad ta stigma trauksis ir mažesniuose miestuose, regionuose, kur tos šaknys motinystės yra dar labiau įsišaknyje ir to moteriško prado, kad mes moteris privalom viską daryti pačios. Tai normalizuoti reikia save, normalizuoti moteris, normalizuoti vyrus, tėčius ir specialistus, kada jų reikia, ir auklės, ir pagalba, ir aš manau, visiems nuo to bus geriau, lengviau, visų pirma, mūsų vaikam. Pritariu, iš tikrųjų, labai gerai yra kalbėti. Norėčiau pridurti, kad ką dar galime padaryti be kalbėjimo, viešo arba neviešo savo ratuose, bet kiekvieną kartą, kai viduje pajaučiam, kad kritikuojam kitą mamą, nebūtinai garsiai, galim tik savo galvoti, o matai, kaip jinai ten. Nu ir mamytė, pagalvoti, vėlgi nepeikti savęs už tai, neplakti ir sakyti, oi, čia aš kokią matai kritikuoju, bet pastebėti, kad vat, viduje nuteisiu kitą mamą, nežinodama jos istorijos, nežinodama, koks buvo jos rytas, nežinodama, kokia buvo jos naktis, nieko apie nežinodama, tik iš išorės vat, paėmiau ir leidau savo įvertinti, kaip jinai, kaip mama ten kažką užrėkė, padarė, ko neturėjo padaryti. Tai pastebėti savie, nes mes tai sukuria bendrą tokią atmosferą vis tiek visuomenė, bet tos, sakom, visuomenės nuostatos, kas tai yra mes visi su savo vidinėm nuostatom ir sukuriam bendrą visuomenės nuostatą. Tai vat savie pastebėti, neplakti savęs už tai, bet pastebėti tendenciją, jo vat aš irgi turiu tą tendenciją nuteisti. Ir galbūt, kai pastebėsiu, kad vat nuteisiu mamą, gal nu tada viduj kils kažkoks kitas noras, kitokio veiksmo, pavyzdžiui, prieit ir pasakyti, gerai jūs tvarkotės, viskas ok, aš pats ten buvau, žinau, kaip ten sunku ir kuo geriausios jums sėkmės, pavyzdžiui. Ir tai yra labai labai daug. Nes aš, kai nuteisiu, tai dažnai už tai, ką pats darau. Taip, savyje to nepriimė. Taip, o kažkaip nepamatai ir tada, ačiū, kaip jinai čia, ir galvoju, namgi, tugi pats kartais taip darai, ir tada galvoju, kaip aš iš šono atrodau, ir tada pasitaro gėdą, kad teis, nu va. Gerai, ne, ir šiaip šnekėkim. Kuo daugiau šnekėkim, raskim tų grupių, nelyskim į fanatuojančias grupės. Visą laiką galite ateiti į mūsų YouTube, į tėvai paprastai ir pasižiūrėti mūsų pokalbius, nes mes čia laikomės tų paprastų viduriuko, ne? Neinam į vieną kraštą, į kitą. Bet ką aš norėjau pasakyti, ką jūs blogai darot,
tai kad jūs neprenumeruojat kanalo, jūsų žiūri 5 kart daugiau nei yra prenumeratorių ir tai nepadeda šiai žiniai sklisti plačiau po visą Lietuvą. Tai prisidėkite ir jūs, jums paprasta tiesiog paspaus prenumeruot, like ir parašyt kažkokį komentarą. O jums, sakau, labai labai ačiū ir gražaus ateinančio 2 metų gimtadienio. Tikiuosi, susitiksim dar po 2 metų, pašnekėsim, kaip tas išleidimas į darželį, ar verki, ar apsikabino koją ir neišleidžia. Ir tikiuosi, kad tiečiai su mamom taps lygiai vertiški, kai aš visą laiką noriu. Tai mylim, mylėkimės ir turėkim tų vaikų kuo daugiau. Mažėja Lietuva ar ne, Renata? Tu čia pas mus statistikos daug žinai. Truputėlį. Jo. Tai pasistengim padidinti. Per šios metus padidinkim. Tam ir žiema yragi senovėje, ne? Senovėje kažkaip... Šildydavosi taip. Šildydavosi. Ir elektros. Elektros nebūdavo. Pati vaisingiausia naktis statistiškai yra naujų metų, man atrodo. Naujų metų tikriausiai naktis. Jo. Ta naktis, kur vaisingiausia, ta prasme, kad ta naktis, kur daugiausiai kūdikių buvo būtent tą naktį už wow. sukurti. Todėl mano sūnus ir gimė rugsėjo mėnesį. Tai va, na, statistikos reiškia, nepabėgsiu. O dabar pakalbėkim, kaip įsirinkti tas sauskelnes ir... Vėl mums padės Jeva Girdvaidinė, gandro lizdas akušerė. Tai, čia buvo geras reikalas, iškart noriu pasigirt, kad esu skaičiavęs ir 13500 sauskelnių mano sąraše yra pakeista. Ir kažkurio jau ten į galą esu nutrūkęs su skaičiavimu, bet... Kiek antrybę skaičiuoti? Nu, aš turėjau tokį klikutį ir visą laiką dariau ir man tie skaičiai labai patiko ir net džiaugdausi, kai padaro, nes tai būdavo dar vienas klik. Bet aš galvoju, kiek aš jų išnešiau kažkur. Tai, bet čia mano atsiminimai dabar vėl, kaip sakėm, laikai pasikeitė ir nu pakalbėkim. Tai kaip išsirinkti? Iš tikrųjų, tai yra turbūt kiekvienos šeimos klausimas, besilaukiant ar ne. Žmogaus mokymuose mes neretai kalbam apie tai, kad išsirinkti labai sunku bus pradžiai, tai gal darykim tokį asorti ir susidėkim keletą rūšių į gimdyklą. Tikrai Lietuvoje lyderiai jau nežinau kiek metų yra mūnis sauskelnes. Visi juos žino, jau ir būsimi tėvai žino šitą pavadinimą. Kodėl? Todėl, kad tai prekė atkvėliavusi iš tolimos Japonijos, kur mokslas ten turbūt daugiau pažengėsi prieki, jos be galo pralaidžios orui, jos tikrai labai itin plonos, jos dažniausiai tinka kiekvieno kūdikio ar naujagimio užpakaliukui, bet tikrai nebūtinai, todėl negalėčiau taip išskirti, kad tikrai va šitą naudojam ir bus 100% gerai. Juk žmogus atsineša unikalią kūno formą, tai yra dubens, sritis, vienam taip tinka, kitam ne. Oda gali būti sudirginimas net ir nuo pačių geriausių sauskelnių kartais būna. Todėl susidėčiau keletą priemonių, tai vat yra Skull & Friends gali būti, jie turi irgi platų pasirinkimą, gali būti mūnis ar ne, ir jau gimdykloje pradėti naudoti ir bandytis. Gimdykloje tiesiog mes naudojame ir renkame sauskelnes pagal dydį, tai dažnai būna arba nulinukas, arba vienetukas, priekyje būna užsektukai. Labai gerai, kai sauskelnes ir man rodos mūnis tai tikrai turi bambos specialų iškirpimą, būtent kalba apie naujagimį pirmom savaitėm, dėl virkštelės priežiūros. Nereikia tuomet tėvam mokintis lenkti to krašto, nes iš tikro, nu tai vargina ir ne visiems pavyksta, kitiem rankos dreba ir baisi ta virkštelė. Aš prisiminiau ir man taip ten. Taip va. Vėlesniam amžiui reikėtų atkreipti dėmesį tai, kad sauskelnės būna ir naktinės, nes nakties metu tiesiog tingisi keisti arba jeigu naujagimis arba kūdikis čia reikėtų pabrėžti, nes naujagimį jie dažnai bunda ir vis tiek keičiam. Bet vėlesniam amžiui gali išmiegoti ir 5 ir 6 valandas, tai jeigu naktinės sauskelnės būna geresnio sugerimo, jos tiesiog netokios, netiek daug gal prisipildo. Na va, o jau judesį reikėtų pradėti galvoti apie kelnaitės, nes kai žmogus pradeda vartyti, sėsti, ropoti, tai taip lengvai jo apie vystymo stalo nepaguldysi ir tada iš tikro kartais reikia gal ir prisimenat pagauti, užmauti sauskelnes ir keliauti toliau. Dar ką turi ir mūnis, tai turi maudynių sauskelnes. Dabar tiesiog, sorry, bet man tas buvo užmauti, man kaip numauti ir tada kaip bėga ir dar aš pusę, o, ten taip. Irgi dalykėliai buvo. Tai labai va, svarbu, kad pavyzdžiui, mūnis turi patogų tą užmovimą, nes jeigu nepatogų arba nuėmimą, reikia plėšti ten tą kampą, aha, ir jeigu užsiklyjuoja taip stipriai, kur oho, taip. Geras, čia aš galvau, kad aš tik patiriu. Ne,
čia visi patiria. Ir tokie brandai, kurie yra nu, daug davę dėmesio tam skyrę gyvenę tuo, augę, tai jie yra tikrai viską patikrinę ir atrodo tos smulkmenos, kurių, nu va, tiesiog kas naudoja šitus, pabandykit kitus ir suprasti turbūt, koks yra skirtumas. Jo, labai paprasta, aš irgi visada sakau per palyginimą, nu kodėl mes turėtumėm rinktis mūnį, pavyzdžiui, kodėl dauguma lietuvių renkasi tolimą Japoniją, nu va, todėl atsakymas ir yra, kad palyginkit ir pamėginkit, labai paprastai suvoksite. Lygiai taip pat ir Rascal and Friends, tai jie, nu, čia labai daug unikalių savybių prirašyta, bet ne šiaip su gamintojas rašo, tai pasiskaitykit prieš eidami pirkti. Ar ne? Labai neretai dar irgi pirmą kartą vaikai čia itin dažnai sauskelnės, jos net nespėja sušlapti, kaip sakau, ar ne, tai ant šių sauskelnių dažnai būna indikatoriai. Tai vėlgi labai nereikia, geras taip, būdas pasižiūrėti. Taip. Ir jeigu indikatorius nesureagavęs, tai nekeiskim, pagalvokim geras. Apie motiną žemę, nes gal nu, nebūtinai reikia pakeisti, ar ne, tu 13 tūkstančių labai daug. Indikatorius. Aš dar kai laukiu, kad į telefoną ateis kažkada, ne, bus tokie laikai, pip, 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 o, bet, nu, čia laiko klausimas, aš manau, kad be indikatorių pragyvenau, tai čia su kitais vaikais gal gyvensiu ir su tais pipsiukais. Tai ar maudėt savo vaikučius baseinuose, kūdikių spa ar dar kur nors? Realiai tai pradžiai turbūt ten nuogi buvo ir dabar aš, pavyzdžiui, galvoju, kad tai nebuvo geriausias sprendimas šiaip. Vėliau atsirado kažkokių tų sauskelnių, man atrodo, kurios buvo jau ir skirtos šitiems. Gal ir buvo anksčiau tiesiog, kiek į manęs buvo netėję. Tai tikrai išgelbėjo ir buvo labai labai smagu. Ir šiaip buvo labai smagu, kai atrandi sauskelnės, kurios tinka tavo vaikui ir kur ten nieko nenuveržė, nieko nepadaro. Tai tada taip, toks... net irgi naudos. Tai va. Jo, o... tu jauties kažką labai atralis. Taip, taip, taip. Tai o maudynių irgi turim? Taip, ir maudynių sauskelnės ir mūnis turi yra unikalios tom, kad jeigu uždėsim bet kokias kitas sauskelnės, sakykime, nekokybiškas, tai jos ką daro? Jos sunkina gyvenimą, žmogus maudusi su svoriu. Tai taip neturėtų būti. Maudynių sauskelnės turi būti labai geros, kad kūdikis nejaustų, kad jis maudusi su sauskelnėm, va tada mes turim gerą rezultatą. Ir iš tikrųjų dabar tėvai dažnai lanko ir visokius, kaip minėjau, baby spa ar baseinėlius, ar reabilitacijas, tai tik tai ta priemonė, aš tai labai džiaugiuosi, kad jau kai kuriuose net baseinuose atvažiuoji ir randi būtent mūnį sauskelnes nusipirkti, nereikia prisiminti, nes žinia, kad tėvai dažnai daug ką pamiršta, nes be miegės naktis padaro savo. Tai aišku, ne tas galvoju, o į baseiną, tai ką važiuoji. Vaikas svarbu baseinas. Nepamirš. Aš dabar man čia vienas, va, pamačiau, aš prisimenu, kad kvapas pas mus. Pas mus namie kalbuo maži vaikai buvo, nu, tolete vonioj visą laiką kvapas, kuris stovėjo, nes mes tiesiog turėjom tokį maišą, į kurį ten dienos sumetam ir po to aš ten dedu į dar kažkokį kitą ir tada nešu jos. Ir tai buvo kažkokių dėžių, bet nežinau, iki mūsų jos nepriejo. Čia yra, kas čia yra, jisai, ta prasme, Čia gertuviai dar įsidėti kažką. Ja, čia yra labai gera priemonė, kuri iš tikrųjų turėtų būti tikrai, nes, kaip žinia, naujagimiai tuštinasi ir kūdikiai daug, 5-6 kartus per parą ir daugiau. Iki tol, jeigu jis kūdikis yra maitinamas motinos pienu, šimtinai tas kvapas būna vienoks, tai yra tokio rūgimo produktas, ar Taip. Ne, pienas rūksta paprastai tenint. O kai mes pradedam primaitinti kietų papildomų maistų, tai tas kvapas dar labiau suintensyvėja ir tikrai yra stiprus. Tai neturėtumėm rušiuoti sauskelnių ir galvojam apie savo motiną žemę į bendras mišrės šiukšlės, turėtumėm rinktis konteinerį specialų pritaikytą sauskelniam, kuris ką daro, tai jisai tiesiog užvakumuoja ir kitaip tariant, tas sauskelnės po vieną suruošia ir paruošia išmetimui. Aš gal pasakysiu, kad čia yra Tommy Tipi, Sanjani konteineris sauskelniam twist and click tap su 4 kasetėm. Taip, tai tu tiesiog įdedi sauskelnę, užsuki kaip raktelį, galim tai pasakyti, ar priemonę, ir jisai vakuumuoja. Ir tu kasečiu, kiekvieną atskirai, kaip dešrytę daro. Pim, taip, pim. Ir jokio kvapo, jokio sąlyčio, jokio kontakto, ir tiesiog nereikia tada tu 100 maišelių. O ir kiekvieną dieną gal nereikia, čia man atrodo, taip, kažkur čia, mačiau, kad 28 sauskelnės, aš ir taip matau. Ir realiai keiti tas kasetės. 28, tai čia gali būti ir 4, ir 3, ir 5 visai dienelės. Taip, savaitėlė, kitaip tariant, jokio kvapo, po to keiti kasetę. Ir tikrai taip, tai yra priemonė, kuri na, turėtų būti ten, kur yra vystymo stalas ir kur yra keičiamos
Sauskelnės. Dar žalių čia visokių aprašymų, mano akis prastos, nežiūriu, bet... Na, aš manau, kad gamintojas tam tipi galvoja apie gamtą ir supranta, kiek sauskelnės ir taip daro žalos, Aha. tai todėl jie apie tą patį procesą pagerina ir jų priemonės yra draugiškos aplinkai. Tai žodžiu, vėl einam link to, kad šiais laikais galim... Ir visai šviežiai gyventi tolete, kur vaikai daug daro arba jos keičiam. Lygiai galime turėti neišbertus užpakaliukus ir visas galimybės laisvai ir gyventi ir su neviršsvoriu lakstyti, nes labai dažnai vaikai, aš kažkaip mano akysė, kai laiksto su sauskeliu, visą laik jos pilnos, sunkios, atrodo jiems taip sunku. Kas man šiandien iš tikrųjų yra džiugu kaip medikui, tai už tai, kad mes turim Moonis ar Rascal and Friends ir visus kitus saugius ir patikimus brandus vaikų odai, tai yra patikrintus dermatologų, ką reikėtų pabrėžti, mm-hmm. tai mes turim labai mažai išutimų. Nu, tikrai taip nebuvo anksčiau, vaikai kentėjo nuo išutimų, sudirgimo odos ir kokių ten nebūdavo gydimų, tai dabar faktiškai tas gydimas yra nebereikalingas, nes priemonės tampa kokybiškos. Super, tai už kokybę ir kai visą laik sakau, mylėkit ir mylėkitės, nes galimybių turim auginti daug laisviau dabar.